Sveiki, esame Viešpaties apsireiškimo šventėje, trijų karalių šventėje. Skaitome Evangeliją pagal Matą. Ir štai žvaigždė, kurią buvo matę užtekant, traukė pirma, kol sustojo ties ta vieta, kur buvo kūdikis. Išvydę žvaigždę, jie be galo džiaugėsi. Įžengę į namus pamatė kūdikį su motina Marija ir parpuolę ant žemės jį pagarbino. Paskui jie atidarė savo brangenybių dėžutes ir davė jam dovanų – aukso, smilkalų ir miros. Kasgi tie trys karaliai? Iš tiesų tai ne karaliai buvo. Jos tik tais mes vadiname karaliais dėl jų tos ypatingos išminties. Karališkos išminties ieškoti užgimusio kūdikėlio Jėzaus. Kas jie buvo? Galbūt jie buvo Persijos kunigai, kurie aiškindavo Persijos karaliams sapnų reikšmes. Kaip mes žinome, ir Lietuvoje žyniai būdavo tie, kurie aiškindavo sapno reikšmę. Mes žinome Gedimino sapno legendą ir panašias legendas, kur mūsų žyniai taip pat duodavo išmintingus patarimus savo karaliams ir didžiūnams. Galbūt jie buvo Babilono astronomai, kurie pamatę šitą žvaigždės labai reto didumo pasirodymą dangaus žvaigždyne, suprato, kad kažkas laukia nepaprasto artimiausioje ateityje viso pasaulio. Galbūt tai buvo Nabatėjos pirkliai, kurie keliaudavo su įvairiais prieskoniais ir, kaip žinote, tais laikais prieskoniai turėjo labai didelę vertę, duodavo didžiulį pelną, bet būdavo ir dideli pavojai. Plėšikai ir panašus pavojai tykadavo jų karavanus. Taigi, tie trys karaliai yra tokia prasme pagerbti, kad tai yra išminties karaliai, kuriuos kaip niekad reikia visų laikų žmonėms. Šiaip senovėje buvo tikima, jeigu žvaigždė pasirodo kažkokia ypatinga, kad čia įvyks kažkas tai naujo tų žmonių pasaulyje ir jų gyvenimuose. Dar 16 amžiuje Johanas Kepleris, vokiečių matematikas ir astronomas, išskaičiavo, pamatė, kad iš tiesų prieš apie Jėzaus gimimo buvo labai didelis Jupiterio ir Saturno žvaigždžių susijungimas, ir kuris galbūt galėjo iššaukti tą didelę žvaigždę, kurią matė tuometinis rytų pasaulis. Žvaigždės pasirodymas yra susijęs be abejo, sakykime, alegoriškai mąstant su žmogumi. Juk ir mes kartais sakome, mėgstame sakyti, kad kiekvienas žmogus yra gimęs po kažkokią tai žvaigždę. Vienas po laimingą, kitas gal mažiau, bet žvaigždė kažkaip kiekvieno žmogaus gyvenime jį veikia ir jinai lydi. Bet atmeskime visas alegorijas ir grįžkime prie šio Viešpaties apsireiškimo sekmadienio. Šiame sekmadienyje mes skaitome karaliaus Saliamono giesmę. Paklausykime. O Dieve, savo išmintį duoki valdovui, tam sūnui karaliaus įdiek teisingumą, kad jis valdytų tautą kaip dera, būtų teisingas tavo vargdienėms. Jis juk vaduos pagalbos maldaujantį vargšą, tą nelaimingą, kuriam nepadeda niekas. Jis gailės vargšo, beturčio ir savo varguoliams gelbės gyvybę. Čia, kaip išgirdote ir kaip supratome, turbūt yra karaliaus Saliamono priesaikos psalmė. Mes kaip žinome, kai karaliui Saliamonui buvo lemta jau perimti valdymą Izraelio karalystės, jis prašė Dievo ne priešų mirties, ne turtų gausos,
o išminties, kad išmintingai valdytų jam pavestą tautą. Mėly tikintieji, brangus žiūrovai ir klausytojai, turbūt prisimename neseniai duotą priesaiką šį rudenį rugsėjo pabaigoje mūsų Lietuvos premjerės, kuriai Dievo minėti nereikėjo savo priesaikoje, kuri manė ir turbūt tebemano, kad savomis jėgomis galima viską šiame gyvenime nuveikti. Jos žodžiai, jis sakė: visada sakiau, sąžiningai dirbti reikia be pagalbos, sąžiningai dirbti reikia pačiam. Mėly tikintieji, žmogaus gyvenimas yra stebuklas. Ir šiame žmogaus gyvenime tiek mažai kas priklauso nuo manęs ir tiek daug nuo aplinkinio pasaulio ir įvairių jėgų. Ir pažiūrėkime, priesaiką davė rugsėjo pabaigoje ir nuo spalio pradžios iki pat šiandien vyksta kontrabandinių oro balionų krizė Lietuvoje. Vilniaus oro uostas yra sukompromituotas. Štai kas gaunasi, kai žmogui užtenka vien tik savo jėgų. O ypač šiais laikais, kai jau ne pirmi metai mes gyvename, kai Europa, artimieji rytai, yra paskendę parako dūmuose, karuose, ir tas karas alsuoja prie pat jau mūsų namų. Šiandien kaip niekad mums reikia Dievo, kaip niekad reikia to geriausio patarėjo, Dievo, kuris leistų mums padaryti išmintingus ir teisingus sprendimus savo gyvenimuose. Kviečiu jūs visus nebijoti būti su Dievu, nebijoti prašyti jo pagalbos, jo artumos, jo išminties. Jos mums taip reikia mūsų namuose, mūsų darbe, mūsų artimoje aplinkoje, mūsų kasdieniam gyvenimo žingsnyje. Ir pabaigai turiu labai gerą patarimą Lietuvos sveikatos apsaugos ministrui. Šiandien visi kovojame su tais rūkalais, su cigaretėmis. Kiek jų daug yra išrūkoma, kiek daug žalos padaroma žmonių sveikatai. Gerbiamas sveikatos ministrė, gal vietoj tų paveikslėlių, kur yra užkabinami ant cigarečių pakelių su sužalotais plaučiais, su ligoniais, kurie jau guli komos būklėje, nes tiek daug metų rūkė, jiems šie paveiksliukai nieko nesako. O ką, jeigu vietoj tų paveiksliukų jūs užrašytumėt, kad visa nauda iš cigarečių pardavimo eina valstybės tarnautojams, Seimo nariams, ministrams ir prezidentui, išlaikyti jų kanceliarinės lėšas ir čekiukus, o kiek daug mestų rūkyti dar tą pačią dieną pamatę tokį cigarečių reklamą. Tad linkiu visiems gražių užsibaigiančių švenčių. Tiesa, primenu tiems, kurie turite giminių Ispanijoje ir net Italijoje, žmonės sveikina dar vieni kitus su Kalėdomis sausio 6 dieną per 3 karalių iškilmę. Tiksliau yra tokia šventė, kai žmonės dovanas jau atidaro ir žiūri, kas ką gavo, ką jie gavo iš to. Taigi linkiu nepamiršti vieni kitus pasveikinti. Dar šiandien yra 3 karaliai, yra laikas, kai galime vieni kitus sveikinti, linkėti ir vieni už kitus melstis. Te laimina jūs Dievas.